šiandien labai graži diena, šeštadienis ir turėjom planų lengvų, bet sakom, velniop tie planai, varom su valtim. Tai dabar Brenda, Kenny, Koncukas and I varom, Koncukas varom pasimaudyti ir pažvejoti ir žodžiu, kaip galima išvaistyti tokią nuostabią dieną. Šiandien turėjo būti liktis 24, bet žodžiu, mašinoje sakė 26 šilumos, jeigu įsitepiau gausiai nuo saulės kremų ir plaukiam į jūrą. What do you want me to do with it? In the bin? Just keep them saying, Carolina! I'm with a nice fish! So you gotta lift and wind. You gotta lift and then wind. Carolina! Carolina guilty! Carolina guilty! Just keep the rod away, just keep the line away from the... Keep going, Shogs, you're doing fantastic. Absolutely fantastic, Carolina. What do we have? Do we have color yet? Oh, there we go. Carolina! Look at the fish, Shogs. Keep it in the water. Keep it in the water. Oh, Carolina! Look at that freaking fish. Look at the hook on that thing. Oh my God! Yeah. Tai mums šiandien 30 savaičių ir viena diena. Tai 7 mėnesiai. Leliukui. 7 mėnesiai leliukui. Atrodom taip. Va, muzikas. Nežinom, ar bėgyti, ar berniukas. Visiškai neturiu jokios nuojautos. O dabar jaučiu čia. Va, kokią nuojautą turiu, tai jaučiu, kad čia įsispyręs leliukas. Tai su Konoru abu vaikutį vadinam leliuku. Prieš 3-4 savaitės jaučiu įsispyrė į vieną šoną ir pilvas taip iškilo. Ir aš su trim pirštais taip paspaudžiau, taip švelniai paspaudžiau. Leliukas greit patraukė ragytę ar kojytę.
aš taip tik susigraudinau, pradėjau verkti, atrodo, mes vienas kitą liečiam per pilvą. Nerealu. Iš tikrųjų labai gerai jaučiuosi. Jeigu neturėčiau bambiziuko savo, tai net nežinočiau, kad aš esu nešia. Tai kiek dalykų naujų visokių vyksta, ar ne, ir iš tikrųjų dėl to ir dingusi tiek ilgai buvau, nes grinai neėmiau kameros į rankas, todėl kad mes turėjom tiek daug planų, turėjom kraustyti, abu du važiavom, dėjomės daiktus, kraustėmės į Brisbaną. Mes jau tai žinojom, kad mes kraustysimės į Brisbaną. Mes norėjom šiais metais įsikrausti, bet nutarėm, kad šiek tiek kraustysimės anksčiau į mūsų namą. Ir dabar, sakau, kraustymai įsibuvo, darbo keitimą, ta prasme, darbo man laimėje, aš dar dirbu savo darbe, bet tik tai nuotoliniu būdu. Tai iš namų dirbu, leidu iki to laiko, kol aš Leliuką pagimdysiu. Ir dabar reikia vestuvės dar planuoti, kitais metais vestuvės. Viskas po truputį, bet tiek daug visokių planų ir visi yra tokie nerealūs ir aš taip visko nekantrauju. Na, žodžiu, tikiuosi ir sakau, ir laiko atrasiu daugiau kamerą į rankas paimti, bet matysim. Kai Leliukas gims, turbūt Leliuką laikysiu rankose ir negalėsiu paleisti. Bučiuosiu ir nurkysiu, jūtus, negaliu. Nerealiai laukiam, o būdu žiauriai laukiam ir labai džiaugiamės. Papasakosiu gal daugiau apie pradžią, apie neštumą ir taip toliau, kaip jaučiausi, kaip buvo nuo pradžių kitose video. O dabar šiam vakarui pakaks. Atėjo labai, labai smagus siuntinys, kurio aš labai laukiau. Tai dabar net negaliu sulaukti, ko noriu bandysiu išpakuoti ir pati sudėti vežimėlis Leliuko. Tai šiandien man yra 31 savaitė, šiandien penktadienis, 31 savaitė ir 4 dienos. Po vakar pas gydytojus, viską pasimatavom, augam, kaip turi būti viskas gerai, širdelė gerai, tai tikiuosi, kad viskas gerai, tiesiog nuo tokį sapną, kad nežinau, kad gimė Leliukas ir aš maitinau Leliuką. Ir nežinau, dabar turbūt toksai jau prieš, nes labai daug klausau visokių podcastų, labai daug žiūriu visokių video apie maitinimą krūtimi ir taip toliau. Ir turbūt man dabar tie sapnai visi rezonuoja su Leliuku, su gimdymu, su meilė ir taip toliau. Tai žodžiu, sapnau tokį sapną, kad atsikėlus po to, taip galvoju, tik taip kabinau pilvą, žinot, kaip būna sapnuoja kažkokį sapną ir kažkas ne tai, kad negero, bet kažkas vyksta, kad aš tokia atsibūdau, tokia visa išsigandus, šiek tiek nerami ir taip norisi griebti ir apkabinti ir pilvą taip laikau, tik sakau, viskas gerai. Tai žodžiu, jo, bet gerai, sakau, va šiam penktadienis, tai labai smagu, bandysiu sudėti ir žiūrėsim, kaip čia man vienai pačiai seksis, tai sėkmės man. Labas, dabar yra sekmadienis, mes su Kunciuku lekiam, mūsų jau gėlytės vysta po truputį. Su Kunciuku mes lekiam į parduotuvę apsipirkinėti maisto, šiandien 27 laipsniai šilumos, tai labai smagu. Labas, babe. Labas. Back to your vlogging. How do you doing? Good. Thank you. Ir važiuojam apsipirkinėti maisto. Ir tada, ko nors turės beisbolą treniruotę, tai aš žiūrėsiu, kokią veiklą užsiminėsiu šiandien. Buvom vakar į Ikea yra šiek tiek brangesnė, tarkim, negu Anglijai, turbūt daugiau kainuoja importavimas visų baldų ir tik toliau, tai čia nėra pati pigiausia baldų parduotuvė. Nors vis tiek labai smagu pasižvalgyti tenai, ko nors buvo pirmą kartą G-Like Ikea. It's cool. Ir galima iš karto ten visokių įdieną, aišku, daugumą jūs turbūt buvo Ikea. Tai baldų parduotuvė, ten sakiau, namų apyvokos ir lauko interjero ir vidaus interjero, žodžiu, idėjų galima visokių prisižiūrėti, tai labai smagu. Tai žiūrėjau, tai dar mums namam reikia keleto dalykų. Nusipirkom ten spintelę, tai grįšim šiandien, turėsim dar susidėti. Ir vakar pasiskelbėm pagaliau Facebook ir Instagrame, kad laukiam Leliuko, va, bambiziuko. Mano due date, aš nežinau, ar minėjau praeitose video dabar, turėtų būti lapkritį, tai žiūrėsim, kaip čia bus lapkričio vidury,
Nežinau, kartais sako, čia sako pirmas neštumas, tai būna kartais moterys keletą savaičių vėliau pagimdo, bet aš kaip klausinėjau aplinkui, dabar be abejo man čia šitą temą baisiausiai aktuali, tai aš visų klausinėjau, visų neštukių ir visų pagimdžiusių irgi sako, nu, nebūtinai, sako kiti, kad ilgiau pirmą neštumą tu nešioji, bet kitos sakė 37 savaičių pagimdė, kitos 38, 39, žodžiu, tai buvo labai vairiai. Ir savaitgalys, va, čia mano tarkim sporto kokia rutina, tai aš vis tiek stengiuosi sportuoti nuo pirmadienio iki penktadienio visada. Tik šeštadienį sekmadienį sportuoju. Bėgioti labai pasilgau, negaliu bėgioti daug, todėl kad pradeda man nervus visur apie kirkšnį, gaktikulis ir taip toliau užspaudžia, turbūt pilvukas tenai nervus užspaudžia, pilvukas augdamas ir taip toliau, tai yra sunkiau, jeigu aš tarkim išeinu pasivaikščioti, jeigu prasieinu 5 km tiesiog pasivaikščioti, paskui man 2-3 dienas viskas skauda. Čia bandžiau 5 mėnesiai, kai buvo kiti, kad atsikraustėm į Brisbaną, 5 mėnesių jau pilvukas matėsi, išėjau pabėgioti, prabėgau beveik 5 km, bet visą laiką bėgau per skausmą. Ir paskui, žodžiu, grinai po valandos, jeigu aš atsisėdau po valandos laiko, man buvo labai skausminga ir labai baisu atsistoti. Tai nusprendžiau, kad bėgiojimą jau atidėsim tik tai po gimimo ir vaikščiojimą ilgesnį po gimimo. Kai mano sportas būna 30 minučių hit be jokių šokinėjimų ir taip toliau savo kūno svorio treniruotė. Du kartus per savaitę, paskui du kartus per savaitę į plaukimą. Einam su Konoro mama, jinai buvusi plaukikė profesionali, tai mane išmokė ten visokių triukų, visokių bairiukų, tai man dabar labai smagu, nusipirkau akinis, viską kepurė man nupirko Konoro mama. Tai dabar jau tokia visai jaučiuosi, visai smagiai vandenį. Panašiai kaip žuvis, bet dar ne žuvis, bet jau laisviau jaučiuosi, kad plaukiu ir smagu, tai baseine praleidžiam apie 45 minutės du kartus per savaitę ir paskui penktadienį einam boksuotis, tai penktadienį einu į grupinę bokso treniruotę. Tai be abejo, ten tiesiog kardio boksas, tai ten aš tiesiog daužau, laikau ir ten reikia atsispaudimus kažkokius daryti, tai aš neinu visiškai ant žemės daryti atsispaudimo, kad pilvą saugoti, pilvo presą, nes jo, jis jau prasiskyręs dabar kaip pilvakas didesnis, tai aš darau tenai su pakilimu arba nuo sienos kažkiek, 90 laipsnių, ne 90 laipsnių, kažkur 60 laipsnių kampu pasvirus. Bet vis tiek stengiuosi būti aktyvi ir sportuoju, visada klausau, ką kūnas sako ir jogą darau su treniruotės, pilatės, kartais jogą man skauda darytis, irgi vėl kirkšnis ir aplink visą klubus ir panašiai, tai tada nesidarau. Na, žodžiu, tai tokios tokelės ir kamėlėjai, tada einame apsipirkti ir žiūrėsim kaip kas ir aš bandysiu šitą video sumontuoti ir jau įkelti. Kažkas man rašė, kai paskelbėm Instagrame, kad laukiam leliuko, kažkas rašė, sako, o, tai va, stebiuosi, kodėl nebuvo video. Iš tikrųjų, video ne dėl to nebuvo video, todėl, kad mes buvom labai užimti per šitus paskutinius 2 mėnesius, na, mes atsikraustėm išsidinėjus į Brisbaną, į savo pirmus namučius, tai buvo labai daug reikalų, kiekvieną savaitę mes turėjom kažką daryti, neturėjau laiko montuoti, neturėjau upo filmuoti kažką, nes buvom labai užsiėmę, visiškai supranta, norisi savo lizdelį sukti, jau leliukui viską daryti, namus apsistatyti, nes labai noriu tikrai, kad kai leliukas gims, kad jau viskas būtų 100% sutvarkyta, nes man tada bus ramiau, nes aš negaliu būti namuose, kai yra netvarka, kai kažko trūksta, man tiesiog neramu, man nepatinka tas jausmas. Na, žodžiu, gerai, einu, toliau kalbėsiu su Konoru, nes negražu jau čia, aš tik tai su jumis kalbu. Ir susitiksim kitam klipe. Kambučios grybą. Tai aš pradėjau daryti savo kambučią. Pirmas batch buvo toksai soy.
nes pirmas pamėginimas jį buvo labai saldi ir turbūt nepakankamai surūgo, susifermentavo ir neturėjau gerai užsandarintų butelių. Tai nelabai. Tai dabar antras. Dabar gausim, kaip antras gavosi, žodžiu, bandžiau atsidaryti, tai net šovė kamštis, tai turėtų būti gerai užgazavęs ir žiūrėsim, ar bus skanu. Na ką, mėlėjai, dabar apsitvarkysiu šiek tiek namuose ir prisėsiu montuoti šitą video. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Ir dabar bandysiu nufilmuoti kažko daugiau. Dalinsiuosi su jumis irgi šiek tiek savo laukimu, mūsų laukimu. Papasakosiu, kaip čia mums sekasi, kaip mums čia apskritai įsikūrinėti sekasi. Laukiam dabar vieną kambarį reikia įkurti ir tada padarysiu galbūt tokį mini namų turą mūsų, kur atsikraustėm, tai į savo namučius. Irgi laukiam, kol viskas bus sudėliotas savo vietas. Dar turim šičia dėžių visokių išpakuotų ir taip toliau. Ai, dar reikia greit parodyti vežimėlį, taigi sudėjau. Va, štai mūsų vežimėlis bakani. Maroon spalva. Bet liuko lyties nežinom, bet maroon spalva irgi Queenslando valstijos čia, kur atsikraustėm regbio komandos spalva. Tai ko noriu irgi labai patiko, tai ir mergaitė, ir berniukas. O bus toksai bakani firmos internete radom. Stroll gali jisai tokį sėdimą susilanksto ir va besinėt iki pirmų 6 mėnesių. Čia sakau, čia netvarka didžiausia, dar visokie daiktai, tai šitą kamerį reikia renginėti, mes čia turim sofas gauti, turiu atvežti kitą savaitę, žodžiu, dar daug darbų. Ir ką, ačiū, kad žiūrėjot ir tada susitiksim kitam video. O aš skubėsiu šito video montuoti, geros dienos, gražaus vakaro, kad iš kur jūs bebūtumėt, kad ir kuriam pasaulio kampe. Ir susitiksim kitam video. Ate.